serious quarters, first and second. First 6 minutes of third quarter, very bad as attitude and defense. And then we came back on track. The great thing is that Butka, Montvila, and Vokitaitis combined for more than 40 minutes. 43, if I count well, okay? 43 and something. And this is a very good thing for us. Very happy for what they gave us, okay? A lot of mistakes, all good with that. And I believe that this is very important because we are a little bit tired. We miss injury players, and they help us. One more time, the youth department helped Žalgiris to deliver. So I'm very happy. Šiandien buvo du rimti kelniai, tai pirmas ir antras. Trečio kelnio 6 minutės šiek tiek nuvylė, buvo blogas požiūris, ypač gynyboje, bet po to grįžome į vėžės. Puikus dalykas šiandien yra, kad Butka, Montvila ir Vokietaitis sužaidė daugiau nei 40 minučių, atrodo 43, tai labai geras dalykas mums. Esu laimingas, ką jie mums davė, nors ir buvo klaidų, tačiau tai nėra svarbu, nes šiaip komanda atrodo šiek tiek pavargusi, turime traumuotų žaidėjų, todėl jaunimo sistema šį kartą mums labai padėjo. Sumner played probably one of the best matches of his performance here in Žalgiris. We only see him during the matches, you see him also in practices. Do you see a lot of progress from his beginning here in Kaunas and now? Yes, I do. Still, I believe that he didn't find the way to be productive in very grimy games like Bayern and Olympiacos, for example, where there is a lot of contacts. He's a bright kid, smart, always. He's very nice to have him around, positive energy. I believe the last step that he has to do is to try to really play Euro basketball, where there is always a body on you, where when you beat your man, there is three helps to read, and where if you are so quick, you have to find the way to be effective with your speed in a small court, because the difference from Europe and overseas basketball, okay, it's the size of the court according to the defensive system. So there is millions of contact. I believe that this game can help him to understand. Klausimas buvo apie Edmundą Sumnerį, kuris turbūt sužaidė geriausią mačą šį sezoną. Ar matote jo progresą? Matau progresą, bet tikiu, kad jis dar turi atrasti būdų būti dar efektyvesniu. Pavyzdžiui, mačiuose su Bayern ir Olympiakos, kur buvo daug kontaktų, jam kilo problemų. Šiaip jis yra geras žmogus su pozityvia energija, tačiau jis turi išmokti žaisti būtent europietišką krepšinį, kur visada yra kontaktas. Kai esi greitas, turi rasti būdų būti efektyvus mažesnėje aikštelėje, nes yra skirtumas tarp NBA Europos aikštelių dydžio ir gynybinių niansų. Also, coach, maybe there is more information about Roland Schmidt's injury? Not yet. He's for sure ruled out for the next EuroLeague games. I believe also Chalet. But it will take a bit of time. Well, it's a bad. He twisted the ankle bad. Klausimas buvo apie Rolando Šmito situaciją, tai kol kas dar daug nežinome, tačiau tikrai nežais kitų dviejų Eurolygos rungtynių ir turbūt mačo su Šiauliais, nes pasisuko čiurną. Sveiki, pralaimėjom stipresnį komandai, 20 taškų, kol turėjom jėgų tolkojomės. Džiaugiuosi, kad trečiam kelnyje sugrįžom į rungtynės, bet padarius kelis keitimus,
nedavė tos pačios energijos žaidėjai nuo suliuko. Ko pasiekoje, manau, patyrėm pralaimėjimą. A kas būtent po pertraukos davė tą norimą rezultatą? Įsiklausė žaidėjai to, ko mes nedarėm pirmus du kėlinius, kam ruošėmės ir ką akcentavom, tai to negalėjom padaryti per pirmus du kėlinius. Trečiam kėlinį jie padarė tai, ką mes dirbom visą savaitę ir kam ruošėmės. Ir tas pavyko. A zoninė gynyba taip pat turbūt buvo vienas iš tų momentų, kurie suveikė bent tam tikros atkarpose? Čia iš tikrųjų ne zoninė gynyba, bet imitacija zoninės gynybos. Nes kaip matėt, zoninė gynyba vis tiek ėjo lengvai ir metė iš pokrepšio, tai aš nevadinčiau to zoninė gynyba, tai buvo imitacija. Pataikė 10 tritaškių iš 17, 58%. Tas pakilęs komandos bendras taiklumas gali būti sietinas su tabo išvykimu? Sunku pasakyti, iš tikrųjų taip. Tas žmogus mesdavo ir išmesdavo nemažai tritaškių. Po naujų metų tai nepataikė tų tritaškių, daug prametė. Gal ir tas, gal atsakingiau, biškį dalinomės kamuoliu ir išvedėm žaidėjus į reikiamas pozicijas, iš kur įmesdavo. Antras dualas mačas, kaip šis žaidėjas atrodo treniruotėse, kiek dar reikia jam, kad įsilietų į komandą? Šiaip neblogas jo atsidavimas ir atsinešimas į treniruočių procesą ir taip toliau. Aišku, jis per šį sezoną labai mažai rungtynių sužaidė ir jam sunku tik atvažiavus, tik atskridus įsilieti į komandą. Bet dar to pasiekoje, dar jisai yra patyręs smulkę traumelę, tai jam tas trukdo, bet aš manau, kad aš patenkintas jo darbą. Laukia du svarbus mačai su Šiauliais ir Nevėžiu. Kas labiausiai neramina prieš šias būsimas rungtynės? Nesvarbus, o svarbiausi mačai, man atrodo, šios sezono mūsų. Neraminu, ką kažin gali neraminti, mes taip pat dirbsim ir stengsimės analizuoti ir nedarytų pačių klaidų, ko darom visą sezoną.